Seabet – lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sunki serija, nuo to tik tai dar smagiau, kad iškovojom pergalę ir na, aš manau, tokie ir turi būti finalai visiems fanams, turbūt buvo smagu juos stebėti, žiūrėti, mes irgi atidavėm viską, ką turėjom. Kiek sunkios buvo tos paskutinės rungtynės, nes viskas iki pat galo ėjo? Kiekvienos rungtynės, galiu pasakyti, buvo savotiškos ir tikrai sunkios. Vilniuje irgi, atrodo, praeitas rungtynės turėjom savo rankose, paleidom, tai kažkiek tas psichologinis toks jautėsi. Nežinau, nuovargis galbūt ir toks, bet susitvarkim ir ačiū Dievui, kad iškovojom pergalę. Iš aktyvių LKL žaidėjų turi antrą ilgiausią dabar titulų seriją, nes vienintelis esi du kartus iš eilės laimėjęs. Reikia tęsti šitą seriją, smagu, gerai, turėsiu kom pasigirdamas. O kaip galėtum palyginti tos iškovotus titulus, su Ryto ir su Žalgiriu, kuom jie skirtingi? Ne, nelyginsiu, nenoriu dabar, nes yra žmonių, kurie tikrai jautriai reaguoja. Sakau, jie tikrai skirtingi, bet abu labai smagu. Kaip tau šiandien atmosfera apskritai viso šito paskutinio finalo mačo? Nu, superinė, kaip ir visą sezoną. Tai tikrai ir fanai atidavė visą balsą, visą save. Sunkiais momentais patraukė mūsų savo skanduotėm. Na, tai didelis dėkui jiem už visą sezoną, už šias rungtynes. Tai tas palaikymas jų mus tikrai vedė į priekį ir sunkiais momentais jie buvo tie, kurie mus pakėlė. Kokia šventė laukia? Matysim, nežinau iš tikrųjų. Tikiuosi, kad labai stipri ir smagi. Šiandien jausmas geras, fantastinis, sunki serija, ilgas sezonas, daug nuovargio. Norisi tik tais apsikabinti visus ir gerai atšvesti. Ką tik čia paminėjai mikrofoną, kad labai labai svarbus buvo tas fanų susitelkimas paskutinė mače. Ką dar gali pasakyti apie visą sezoną tą fanų, kai buvo visi soldautai ir dabar tas paskutinis mačas? Tai čia ir yra atsidėkojimas mūsų už visus metus. Eurolyga, aišku, šiek tiek kitoks turnyras ir susidomėjimas didesnis. Lietuvos krepšinio lygoje kažkiek mažiau tų žmonių, nu, bet šiandien žmonės sureagavo ir gražu važiuojant į areną, matyti miestą žaliai nusidažiusi aplink areną vaikščia su maikutėm. O atmosfera, kai visada, kai daug susirenka, tai čia yra stebuklinga žaisti. Kokia šventė laukia? Kol kas daug negalvojam, o tas negalvojimas gali privest prie bet ko.